Taip. Rimas Kurtinaitis, Lietuvos ryto komandos vyriausias treneris po pralaimėjimo Panevėžio Lietkabelio komandai kel šį sezoną ir pakoreguoti sirgalių nuotaikas yra Lietuvos krepšinio lyga. Būtent dėl to į komandą atvyko ir Taylor'as Brown'as. Džemaras Diksas, jis meta iš trijų taškų zonos, galimybę išvesti į priekį dienos Juventus komandą, 13 pergalių ir 11 nesėkmių. Taigi skirtumai turnyro lentelės viduryje, nedidelė, Džemaras Diksas pataiko antrąjį tritaškį. Na, iš trijų taškų zonos Vaidas Šepukaitis vargu ar mes, tačiau jau ir ten jį pasitinka Drew Garnas, dabar Džemaras Diksas pataiko savo trečiąjį tritaškį. Šį sezoną Utenoje skaičiuojant Karaliaus Mindaugo taurės varžybas. Ir vėl turi labai rimtų problemų. Ir štai čia, Corey Fisheris. Čia, man atrodo, bandė pakabinti kamuolį Drew Garnui, gavosi nieko. O koks geras Džemaro Dikso perdavimas Vytautui Šulskiui ir šio taškai. Džemaras Diksas, 2 sekundės buvo likusios Lietuvos ryto varžovo. Ta, kai Džemaras Diksas, ketvirtasis tritaškis. Šiek tiek nesėkmingai nusileido ant parketo ir šiek tiek šlupčiodamas grįžo jis į puolimą. 4 minutės 25 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Diksas, penktasis jo bandymas iš toli ir 5 iš 5. Toks Džemaro Dikso rezultatas sausio 7 dieną. Ir štai čia tokie Levinas Gana. Iškišo kamuolį Drew Garnui, tačiau Diksas perima jį, Dikso perdimo šalingą, šalingą prieš Taylor'ą Brown'ą, Diksas ir du jo baudų metimai. Bet šiandien neprisitaiko iš tolimesnių nuotolių Drew Garnas, netaiklus jo tritaškį, šalingą prieš Jimmy Perroną, vėl Corey Fisherio taškų įsiveržė į priekį po labai ilgos pertraukos. Diksui geras perdimas, kurį atlieka Vytautas Šulskis, 82-84. Jeigu rungtynės laimės Lietuvos rytas vėl priartės prie antos pozicijos ir nutols nuo ketvirtosios, tačiau dabar Diksas pelno taškų su pražanga, pelno savo 21-ąjį tašką ir dar galės išvesti komandą į priekį. Dar kartą primenu, tai yra ketvirtoji šio sezono šių komandų akistata. Like and share.